Sveiki, mano brangieji, šiandien vėl rubrika savaitės taroskopas pagal zodiako ženklus ir savaitės taroskopas Skorpiono ženklo atstovams sekančiai savaitei nuo rugsėjo 4 iki 10 dienos. Ačiū visiems, kas komentuoja, kas laikina, kas negaili reakcijų, kas išsaugo video, kas pasidalina. Aš jums visiems linkiu geros karmos, geros kloties, sėkmingos, nuostabios savaitės, kad viskas jūsų gyvenime būtų rožėmis klota. Taip. Traukiu kortas, skorpionai, pažas pentaklių, 10 pentaklių ir 4 pentakliai. Nu tai pas jų savaitėlė bus susijusi arba su finansinės padėties sprendimu, ten kažkokiais finansiniais klausimais, su dokumentų ruošimu, arba viskas susiję irgi su profesinė sritimi. Pentaklių pažas naujo darbo pasiūlymas. Paprastai yra tokie visi naudingi pasiūlymai susiję su darbiniais profesionaliais klausimais. Galbūt gausite naują projektą pasiūlymą, galbūt jeigu ieškotės kažkokių papildomų pajamų šaltinių, tai irgi rasite. Tai gali būti oficialus darbas, neoficialus darbas, aš turiu omeny ten kažkokia individuali veikla, kažkokios papildomos pajamos iš kažkokių ten, ten marketingo kompanijų, platinimų, dar kažko, tai kokių ten dabar manoma visokiausių papildomų pajamų šaltinių, arba ten kažkoks tai pamokinė veikla, kaip aš sakau, po darbinė veikla, kažkur tai ten tokia halturka kažkokia gausit, jeigu tai nereikš to iš tikrųjų naujo darbo pasiūlymo, bet paprastai pagal pažą pentaklių eina visokiausi, būtent jau nauji darbai, kuomet jūs ieškojote ar turite galimybę ir įsidarbinti ir antrame darbe ir jūs surandate tą galimybę ir tą jau tinkantį jums pasiūlymą. 10 pentaklių, 10 pentaklių matot, visa šeima susirinkusi, visi kažką tai švenčia, dainuoja, šoka, pinigais aplink lyja, tai arba iš savo šeimos gausite paramą. Galbūt kažkas jums padovanos iš šeimos narių, kažką, ko jūs senai norėjote, arba pinigus jums duos ant to dalyko vėlgi, kurio jūs senai norėjote kažką įsigyti. Tokios galimos piniginės dovanos, gali būti, tas toksai gyvenimas gausoje ir džiaugimasis tą gerovę ir gausa, kuri yra jūsų gyvenime, kurie jums teikia jūsų šeima ir vyresni šeimos nariai ir galbūt jūsų ten ir antra pusė. Žodžiu, galbūt kažkokią šventę surengsite vaikams irgi, kur reikės išleisti pinigus, bet vėlgi jums tai duos vidinį pasitenkinimą, nes vaikai laimingi ir jūs irgi laimingi. Taip, ir 4 pentakliai irgi korta jau sako apie tai, kad sustokite su išlaidom, jau gana atšvesite, turėsite kažkokią šventę ir jau pagalvokite apie ateitį, kaip kažkur tai investuoti, ar kaip, taip sakant, atidėti pinigus į tą skrinelę. Jeigu turėsite papildomą pajamų šaltinį, jau pradėkite planuoti tuos, savingus, kaip sakoma, tą kažkokią finansinę pagalbę. Toks yra kortos patarimas. Tai tiek būtų, mano brangus skorpionai, nuostabios jums sekančios savaitės. Iki.